Labą dieną, su jumis Grigorijus, siuvimo mašinų meistras ir OB siuvimo stilius. Šiandien mes pristatom naują siuvimo mašiną, mūsų brandą Rubiną, lietuvišką siuvimo mašiną. Ne siuvimo mašiną, overloką. Ką tai reiškia overlokas? Overlokas tai reiškia krašto atmėtymą mašiną, jinai atmeta kraštą ir susiūna visus šoninius dygsnius trikotažui. Trikotažą, kad susiūt, jum reikalingas 4 siūlų overlokas. Ne 5, ne 3, o būtent 4 siūlų. Ir tada jūs galite susiūti trikotažą, tas trikotažas neplyšta, jau siuvimo mašinus ten tikrai nereikia. Tai va, ne viena siuvimo mašina negali atlikti funkciją overloko, nes kaip ten nemitok, vis tiek čia yra labai iš tolo panašu. Man tai iš vis nepanašu. Nu ką daryt. Išpakuojam su mašiną, va tokią dėžę mes gaunam mėlyną graži. Ką mes čia turim? Turim greičio reguliatorių, liaudiškai vadinamas pedalas. Tas, kur reguliuoja apsisukimu. Jūs galite siūti, spaudinti šitą akceleratorių, jūs galite siūti ir lėtai, ir greitai. Labai gerai reguliuoja apsisukimu. Čia pas mus šiukšlių surinkimo dėžutė, šiukšliadėžė, vadinam mes. Tam, kad tos atraižos mums galėtume, kadangi overlokas pjauna, tos atraižos reikia kažkur tai tvarkingai su pagauti, taip. Ir aksesuarų maišelis, kur yra visokiausių čia peilių atsarginių, matau, atsuktuvai, tinkleliai, nu, viską, ko reikia. Užvalkalas ir instrukcija. Lietuvių kalba yra instrukcija, labai gera instrukcija, lietuvių kalba. Kodėl būtent šitas? Mes netestavom šitą mašiną, kadangi šitą mūsų partnerį aš pažįstu daugiau kaip 18 metų, kažkada tai net pagal verslo liūdimą aš pardavinėjau tokius mašinus ir puikiai jos pažįstu, man jos patinka, jos lengvai reguliuojasi, nereikia jokios ten aukštos kvalifikacijos, jeigu jūs gyvenat kažkur tai toli nuo Vilniaus arba iš vis ne Lietuvoje, tikrai kiekvienas meistras jum pataisys. Aš nesakau, kad meistrai ten blogi, meistrai geri, bet kartais tie meistrai nesusiduria su tokia technika kiekvieną dieną. Ir, pavyzdžiui, geriau daro mašinos, kitos mašinos, pramoninės kažkokios, negu aš, nes aš tų pramoninių mašinų nematau. Bet ką aš noriu pasakyti, kad šita konstrukcija šitos mašinos yra labai patvari. Be galo patvari. Galima sureguliuoti truputį ne taip. Ten per toli kabliuką pastatyti nuo adatos, vis tiek šitą mašiną siūs. Tai ką mes turim? Mes gavom siuvimo mašiną. Mūsų tikslas koks? Mūsų tikslas pildyti jūsų norus. Ką žmogus nori? Žmogus nori nupirti pigiai ir kad mašina ta būtų kokybiška. Tai va, pagaliau tai jūsų svajonė išsipildo. Ir mes kartu išsipildysim jūsų svajonę. Jūs tikrai turit galimybę įsigyti nebrangiai. Tikrai jinai rinkui bus, aš jaučiu, kad rinkui jinai bus viena iš pigiausių, galbūt net ir pigesnė mašina. Ir vis dėlto kokybė bus gera. Tai va, tokią mašiną mes turim. Ir ką mes gavom tą mašiną? Taip, jūs įjungiat va šitą valizdą į mašiną ir tinklą. Jungiat jungiklį, va čia pas mus yra jungiklis, jungiam jungiklį, užsidegė lemputė, mašina pilnai paruošta darbui. Įverti siūlai, va tai yra rytis su siūlam, gamyklinės, taip. Jie atistoja tos mašinos surinka ir paskui vyksta testavimas ir mes viską paruošta turim darbui, tik tai mums reikia padėti medžiagą, va čia pakelt kojelę, o geriau iš vis nekelt šitos kojelės, tiesiog va taip pirštų palenkit viršų ir spaudžiat akceleratorių. Pamatot, reguliuoja greitį, lėtai galit siūti, labai lėtai. Ir greitai galit siūti ir jį. Greitis pakankamai didelis, maksimalus. Tai tikrai, net ir mažam vėslu, to greičiu užtenka. Va taip, gražiai siūna, viskas tvarkoja. Ką mes turim dabar? Mes turim 4 siūlų overloką. Pavyzdžiui, jūs paėmėt trikotažą, kuris labai tempiasi. Va šitas siūnas skirtas šokėjams, ten drabužės visokiausio sugnelį siūna. Tai turim 2 sluoksnių, pavyzdžiui, arba 4, jums reikia susiūti trikotažą, jūs tiesiog pakišat trikotažą. Jungiat šiek tiek diferencialą, ką mes turim čia. Mes turim čia dygsnių tankumą.
ir diferencialų transportavimą. Jisai skirtas tam, kad trikotažą neištemptų bangomis, nes paprasta mašina ištempia tą trikotažą. O virlokas, kadangi turi du dantukus, vienas dantukas transportuoja mažiau, kitas daugiau, ir tokiu būdu mes išvengiam tų bangų. Kaip tai padaryti? Tiesiog vietoj vieneto pastatyti iki pusantro. Daugiau nestatykite, nes atneša ant dviejato pastatytą, ant dviejato statyti nereikia. Labai retų atveju. Statot iki pusantro ir siūnam tiesiog trikotažą. Vat aš paėmiau beuriausią trikotažą, kad galima tik tai sugalvoti ir prasiūnam. Ką mes turim? Mes turim puikiai susiūtą siuvimo šią medžiagę. Va, susiūna ir tempisi ir neplyšta. Tai va, drabužis, 90% drabužių trikotažinį siūnam su overlocko 4 siūlų. Kągi toliau, kokios funkcijos? Funkcijų labai daug. Va, šitą parašiau tokią va skrajutę, kur parodytų tos visus pavyzdžius. Tai prašau, jinai jau kažkur tai mes jų turim daugiau, bet dabar sunkiai rasti. Tai va, opa, va šitai reikia žiūrėti, jo. Va kažkokį tai juostelę įsiūtą, 4 siūlą apmėtymas, 3 siūlą apmėtymas, imitacija plokštį siūlės mašinos, babilokai, mes tų babilokų gal išbandysim, toks, anoks ir šitoks. Dabar čia pas mus bus 3 siūlų mėtymas kažkokį tai zašypai, 2 siūlų funkcija, jūs turite galimybę su šitą mašiną siūti 2 siūlų, apmėtyt kraštą. Susiūt tai ne, bet apmėtyt kraštą arba sumituoti va šitą plokštą siūlę, jūs galit 2 siūlų. Ir tap kitką su papildomu kojeliu čia. Aselės matau, slaptų dygsnių palinkimas, gumytę įstatyt, raukimas, biserių, šitus kojelis mes dabar neturime, ir kėdrą įstatyti. Va šitos kojelės, daugumą šitą kojelę, mes visada turim pardavimą ir jūs galite juos išsigyti papildomai. Taip pat kaip ir visos detalės prie šitos mašinos, ko reikia. Peilių, kilpiklių, jokių problemų su servisu, aptarnavimu, po garantiniu remontu jūs tikrai neturėsit. Nes šitos mašinos mes mylim, mes jos žinom ir mes viską turim. Tai va. Dabar siuvom 4 siūlų, dabar mes perstatėm į 3. Ką reikia padaryti? Kad perstatyti į 3 siūlų funkciją, mums reikia ištraukti vieną iš adato. Arba šitą, arba tą. Adatus tokius pačius, kaip siuvimo mašinoje. Tik tai kokybė turi būti gera. Nepirkit ten kokių, nežinau, ten kinetiškų tų adatų. Nereikia. Nupirkit vokiškas, geras, kokybiškas ir viskas bus gerai. Tai va, atsukam vieną varžtą. Paprastų minusinį atsuktuvą, kuris turi aksesuarą dėžutę, atsukam šitą varžtą ir ištraukiam vieną adatą. Kadangi ištraukiam adatą, tai ir siūlas iš kairės pusės mums nereikalingas. Ką mes padarėm? Mes ištraukiam adatą iš kairės pusės. Ir dabar mes turim 3 siūlų mėtymą siaurai. Jeigu jūs šitą ištrauksit adatą iš dešinės pusės, o paliksit va iš kairės, kuri toliau nuo peilių, va čia peilis, va čia adatus, mato toliau, tai jums siūs tiesiog plačiau ir 3 siūlų. Aišku, galite ir 4 siūlų apmėtyti tą kraštą ir viskas ten bus gerai, jeigu medžiaga ne per super ploną. Bet vis dėlto 3 siūlų mes ištraukiam adatą tam, kad apmėtyt kraštą 3 siūlų. Tai va, 3 siūlų mėtymas. Galim tankumą šiek tiek sumažinti. Ir reikia pažiūrėti, ką ką čia reikia. Nieko čia šiek nereikia. Vat, mes turim 3 va šitą daikčiuką. Aš visada išimu. Čia tam, kad reiškia atkirpti medžiagą. Nu, pavyzdžiui, 2,5 centimetrų ar kiek. Tai tada įsistato tokią va detalę ir mes galim reguliuoti, kiek jūs norit nukirpti nuo krašto. Šiaip, matau, kad žmonės ją palieka. Jeigu tos funkcijos nereikia nuo krašto ten matuoti, tai jūs ją ištraukite, jinai neįsimaišys jums. Tai va, 3 siūlų mėtymas. Gerai. Nu, atidžiai, darom toliau vis dėlto. Jeigu jūs įstatysit šitą adatą į kairę pusę, va, statau į kairę ir užtvirtinu. Reikia siūlą perverti, bet kadangi ten reguliatoriai maždaug vienodai įtempia, tai neturi reikšmės. Galiu įstatyti dabar taip. Nu tai va, ir mes turim 3 siūlų mėtymą, platų mėtymą.
Aha, man pradeda patikti filmuoti. Statykite laikus, dalinkite video. Va čia yra platus, va čia yra siauras. Taip. Fau, a ką daryt, jeigu, pavyzdžiui, man šitas per platus, ar šitas per siauras? Reikia kažką vidutinio. Aišku, mes galim pastumti peilį į kairę, į dešinę ten, pareguliuoti siūlų į tempimą ir kažkaip tai, kažkokiu tai būdu gauti tą diksnį. Bet jeigu tiksliai, tai daroma ne taip. Mes turim aksesuarų dėžutę, ar jūs matote tą dėžutę aksesuarų, nežinau. Va tokia pirštą, dar vieną pirštelę, kuri duoda plotį, su kuriuo galim reguliuoti šitą plotį. Kodėl ta mašina man patinka? Man patinka dėl to, kad siūlą verti su jie labai, labai patogu. Nes va šitas priekis atsidaro. Tiesiog, jokių automatinių įvyrėjų, jokių ten, nu, nežinau, ką tik nesugalvojo konstruktoriai. Čia sugalvota labai paprasta. Paspaudėt šitą svirtį ir atidarot priekį. Matot, visos siūlos prieš jūsų akis. Viską jūs matot, įverta, neįverta, nereikia jokių automatinių čia įvyrimų. Jūs viską turite, va taip, atidaros tą korpusą. Labai tik šitą konstrukciją, va tokia vieną kartą nesugalvota ir kartais, va, nu, labai mažai pasaulyje, labai pasaulyje, Jaguaras mačiau, va tokią va patį daro, labai mažai kas daro būtent va šitą va sistemą, kur atsidaro priekis ir galima tiesiog viską pamatyti. A, ką aš norėjau parodyti? Žiūrėkit, va šitas pirštas, jisai reguliuoja plotį ir mes turim atsarginį pirštelį. Taip, atsiprašau, pagaunu, kur čia tas mūsų pirštelis, tai yra, pirštelis, kur tu, kol kas ne, nematau, žinau, va, va šitas pirštas reguliuoja plotį, ne mano pirštas, o tas pirštas, jo. Jeigu jūs siūnat, jeigu jums nepatinka plotis ir jūs norit pakeisti, tas buvo per platus, tas per siauras, va šitą pirštelį jūs galite tiesiog, aš su atsuktuvu pagalba, nes, nu, pirštais, galima ir pirštais tiesiog ištraukti. Ištraukiu va šitą pirštą ir vietoj jos jis statau stavresnė, kurioje aksesuaro dėžutė. Va šitą pirštą statau siauresnė. Nepatogu man ten filmuoti ir viską tai daryti. Va, iki galo atgal ir viskas. Ir jūs turit dabar galimybę tą diksnį padaryti ne per platų ir ne per siaurą. Siuvant bebelokų, tas siauras mėtinamas šifonui. Žinot, būna tokie šifoniukai, kurio palengti neįmanoma, jos galima tik tai bebeloko apmėtyti. Pavyzdžiui, va toks kaip šitas. Zumina, nežinau. Nu, tokia beurybė, žinot, aš vadinu. Tai va šitas pirštas tada iš vis nereikalingas. Tiesiog ją patraukėt. Ir siūnat be tų pirštų. Dabar mes siūsim bebelokų. Bebelokas tai yra siauras mėtymas šifonų. Ką mes turim padaryti? Mes turim adatą įstatyti į dešinę pusę. Arčiau peilių. Kad būtų jum, kad siūtų jum siaurai. Perstatėm adatą. Ištraukiam tą pirštą. Tas pirštas iš vis nereikalingas. Ant adatus plokštelio yra tokių pirštelių dar. Mažinam diksnių tankumą iki R raidės arba iki P. Čia yra dvi operacijos. P tai yra retas diksnis, o R tai bus tankus. Nu, pavyzdžiui, dabar iki R ir šiaip viskas. Šita mašina gera todėl, kad siūvant bebelokų, jinai automatiškai įtempia o tos viršutinis siūlus. Reiškia, kilpiklinis siūlus. Automatinė įtempė ir bebelokų jums nieko daryti nereikia. Jūs tiesiog stovėjo reguliatorių normui, dabar jungiat P operaciją ir siūnam šifoną. Kaip tai atrodo? Pabandom. Atrodo tai taip. Ką jūs ten matot? Manau, kad matot. Gerai, važiuojam. Ir gaunam va tokią, atsiprašau, gaunam va tokią grožį. Pabandysiu prizuminti. Siauras gražus mėtymas bebelokų.
Nu ką, gal parodyti jums, kaip dviejų siūlų siūt, nes šitą mašiną turi funkciją dviejų siūlų ir labai retai kas žino, kaip naudoti, būtent kaip pajungti tą operaciją. Ką mes turim padaryti? Suprantat, mum, zoomą gražinu atgal, mum nereikalingas tada va šitas siūlas. Antras iš dešinės. Mes tiesiog galim nutraukti ir ištraukti. Va taip, nuplešam, ištraukiam, reiškia, kaip tai buvo padaryta. Aiškinu. Buvo taip, kad į šitą kilpiklį mes įvėrėm siūlą. O dabar vietoj siūlus mums reikia įverti konvektorį, mes vadinam. Žiūrėkit, buvo taip. Toj prizuminsiu ir parodysiu. Taip, taip, taip. Manau, kad čia būtų gerai. Bandom. Čia mūsų rubina, čia tas, a va čia kilpiklis. Nu va, matau, yra. Tai va, į paskutinę skilutę, kurį reikėtų verti šitą siūlą, buvo čia. Žiūrėkite. Va, šičiai mes įvėrėm siūlą. Jeigu siūnam trijų siūlų, va, įvėriau. Nu va, įvėriau siūlą. Buvo taip, suprantat? Va, žiūrėkite, va šitai buvo. Mes čia verim siūlą. Nuo savęs ten. Dabar ką mes turim padaryti? Paimti va šitą konvektorį. Va šitai jisai atrodo. Įstatyti va į jam skirtą vietą. Kilpiklių tvirtinimui. Taip, įstatom. Ir dabar, jo, prizumena, gerai. Ir dabar iš šitą skilutę mes turim ją truputį palankstyti. Va taip, paspaus. Ir iš šitą skilutę įstatyti, nežinau, nepavyksta man viena ranka, įstatyti tą vėlą į skilutę, tik tai ne taip, kaip veriam siūlą. Taip prašau, nu neišeina man su viena pirštu. O atviršiai, tai reiškia, mes įstatėm iš ten čia, va tą kablį. Suprantat, tą skilutę. Va, siūlą veriam čia, o kablį įstatom iš ten čia. Į tą patį skilutę, kur veriam, reiškia, siūlą. Viskas, ką mums reikia dabar padaryti. Zoomą gražinu atgal. Ką mums reikia daugiau padaryti. Mes šitą siūlą, adatų siūlą mažinam, praktiškai iki nulio, aš šitą šiek tiek padidinam. Ir dabar jūs galite siūt dviejų siūlų. Paimsiu va tokią rūdą medžiagą, kad jūs matytumėte ten viską. Net tiesiog jokių dublių nedarom. Ką mes pamiršom? Tai prašau, ką mes... A, nu, galima siūt. Mes pamirštam pirštą įstatyti, suprantat? Ir dabar mums atrodys, tai, nu, kažkoks buvo... Ir tankumą pamiršom, reiškia, padidinti. Mes turim... Dviejų siūlų siaurą neįtimą, kaip bibiloka, bet dviejų siūlų. Nu, yra tokia funkcija, jo, galim naudoti, tik tai aišku, ne šitą medžiagą. Jeigu mes paimsime šifončiką tą, tai ko gero kažką tai mums pavyks. Ne kartą gyvenime to nedarėjau. Pirmą kartą, va dabar, su jumis. Dviejų siūlų neįtimas tavo, bibiloko. Nu, neturit jūs trijų siūlų tokios spalvos, pavyzdžiui, namuose dabar. Reikia važiuoti siuvimo stilių, kad nupirti siūlų. Tai ką jūs darot? Gal paimti konvektorį statyti ir siūti dviejų siūlų. Nu, va šitaip ir išeina. Taip, gerai. Čia taip, išėjo todėl, kad aš jums tiesiog pamiršau viską padaryti, kaip reikia. Bet jūs irgi ką nors pamiršit, pažiūrėšit šitą video ir viskas bus gerai. Statau atgal tą pirštą. Opa, didinam kažkiek tai, kiek įmanoma, kad jums parodyti. Ką jūs ten matot? Tududududum. Nelabai ten matosi kažką tai. Dabar, o dabar. Nežinau, gal dabar geriau. Va šitą pirštą mes turim įstatyti va čia tarp šitų dviejų plokštelių. Pirmą aš pažiūrėsiu, kur jos iš tikrųjų. Nu va, va šitą yra dvi plokštelės, įstato šitą pirštą atgal ir siūnam. Dviejų siūlų. Taip, dviejų siūlų. Siūnam dviejų siūlų. Gerai. Važiuojam. Aš tik kojelį iš vis nekeliu. Vis tiek mašiną patrauks. Yra čia pakelimas, bet... Aš nenaudoju.
Tankumą didinu, jo. Pamiršom dar tankumą padidinti. Iki 2,5 kažkur. Nu va, viskas gerai, ką darėm padaryti. Gal pilką šiek tiek paspaus, nu, gal paspaus šiek tiek pilką. Va, taip atrodo dviejų siūlų peltokis. Matot, pagal kraštą eina pinutė, o čia tiesiog tokie kaip zigzagai išėjo. Jeigu jūs perstatyti tą datą į kairę pusę, tai jums siūs irgi dviejų siūlų, bet dygsnis bus platus. Va tokio pločio, kaip mes čia va siūlom. Platų dygsnį. Nu, ką dar jums papasakot? Papasakot, kodėl šita mašina gera. Visų pirma, jinai metalinė, jinai labai stabiliai stovi, nu, su tais kojaliais prisitvirtina prie stalo, nors mano stalas nėra idealiai būkliai, matot, koks jisai visiškai padroštas ir padaužytas, vis tiek jinai prisilipdo, opa, matot, prisilipdo ir labai gerai stovi. Šita mašina, nesvarbu, kur jūs esat, jeigu net ir Žemaitijos sostinė Telšiuose esat ir nėra tų meistrų ten, pavyzdžiui, nors ten tikrai yra, jūs galite pati sutepti, pareguliuoti be jokių problemų. Pavyzdžiui, sutepti šitą mašiną labai paprasta. Ką man, kodėl jinai man patinka? Todėl, kad čia nereikia dar skyti tą korpusą kažkaip tai. Aš naudoju atsuktuvą tokią elektrinę, jūs galite naudoti paprastą atsuktuvą, jums bus tiesiog lėčiau. Reikia atsukti 4 kojelės, 1, 2, 3, 4 ir šalia jų yra irgi dar 4 varžtai. Va šitų dviejų nereikia, o šitus va reikia atsukti dar. 1, 2, hei, gerai, neiškrito. 3 ir 4. Svarbiausia, tu varžtų nepamest, bet jeigu ir pamestit nieko bašiaus, čia M4 paprastas varžtas, birikrų senukus galit nupirti. Va, atsidaro čia, paimat paprastą tepalinę ir visus tos besijūdančius, besitrinančius detalės, viską čia reikia sutepti. Arba paimat tiesiog purškalą tokią, arba tą ir tą galit. Pirmą taip sutepti, paskui va taip papurškti. Visur mašina sutepta. Praktiškai viskas. Dar galima atidaryti dvi plokštelės, kaip aš sakiau, labai patinka man šitą reikalas. Kad, nu, tiesiog nesudėtinga. Va vieną varžtą atsukat, taip, nuimat plokštelę. Prašom, prieimas prie bet kokios detalės. Adatus mechanizmas. Atsukat va šitą, arba lemputę, jeigu pakeisti, tai va, atsukat šitą varžtą ir prašom prieimas prie adatus mechanizmą. Irgi galit va čia tiesiog paimti, va tai va, papuršti ir viską sutepti. Aš nenoriu daug pušti, nes čia mašina šitą sutepti ir nieko čia nereikia. Surinkt atgal, jokių problemų. Tiesiog va statot maždaug va tai va per vidurį ir prisukat. Viskas, jinai surado savo vietą. Antrą detalę va, statot šitą plokštelę, pavyzdžiui, ir prisukat varžtą. Tiesiog. Bukai. Ir tos 8 apačioj. Jokių mitų noriu išskleisti, panaikinti visus mitus apie tai, kad mašina tep nereikia. Kažkokį tai mašiną, kuri reikalauja sutepimo. Reikalauja. Kiekvieną mašiną reikalauja sutepimo, kokia jinai nebūtų. Net jeigu ten plastikinės detalės naudoja. Nesidai man atvežė vieną mašiną, minėsiu gamintą. Plastiką sudrožė metalą. Tiesiog milimetrais, ten reikėjo keisti šaudiklinę sistemą, prie mes niekada neužsakinėjom, bet dabar galvojam, kodėl jis reikalinga, o ten vis dėlto sugražė ją iki peilio aštrumo, nes ne kartą nebuvo tepta ir labai daug sūtų. Tai va, tepti reikia laiks nuo laiko. Sakysim, mažai net ir siūnus, pusę metų reikia sutepti mašiną, jinai siūs tyliai, gražiai ir labai labai ilgai tarnaus. Tos kovytės stipriai nesukit. Šiek tiek. Niekur jos nedings. Stipriai nereikia. Čia silikonas kažkoks. Labai gera guma. Labai gerai prisitvirtina, bet nu, nereikia stipriai. Nu va, viskas. Mašina sutepta. Šiukšliadėžė. Dar paminėjau pradžioj, bet paskui pamiršau apie tavo šiukšlių surinkimą. Galit naudoti va šitaip. Įstatot ją. Jo, ir šiukšlis krenta ten ir galit viską surinkti. O yra kitas būdas, galima įstatyti va taip. Ir tas antras man labiau patinka.
Va šitai va ir kabinu. Va čia atvira tokių variantų. Tas atviras variantas man labiau patinka, nes jūs visada matot, kiek tų šiukšlių pilna, nepilna, paėmėt, išmetėt jos iš šiukšliadėžę ir vėl statot atgal. Tai va, va tokia va sistema. Nu ką, toliau, jūs norėjot pigiai ir kokybiškai. Tikrai, tikrai patariu, rekomenduoju. Čia viena iš pigiausių mašinų ir konstrukcija, dėl kurios aš tikrai pasižadu, nu ir sakau, kad tikrai bus viskas gerai. Aišku, genda ten yra Mercedes ir Lexus, kartais pasitaiko, bet, nu, iš tikrųjų gera, gera mašina, galiu drąsiai pirkti, naudosite tikrai ne 10 ir manau, kad ir ne 20 metų jūs siūsit, siūsit ir siūsit ir būsit patenkinti. Taigi tiek su jumis buvo šiandien Grigori, OB siuvimo stilius, siuvimo mašinų meistras ir linkiu jums sveikatos, sėkmės ir gero pasirinkimo, perkant siuvimo techniką. Ką dar? Statykite laikus ir dalinkitės video. Iki.